Gerą vakarą, brangus krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Pasvalio pieno žvaigždžių arena, keliamės į Pasvalį. Artūras Ausilis, atliktas perdavimas po krepšiu. Naudingumo balais, tik po vieną balą lyg ir gerina. Anatolijus Kašyropas, Stefanas Babrauskas, pataikė iš 3-2 zonas. Kitoje aikštelės pusėje, pro šalį meta Večeslavas Babrovas, o greitajame puolime. Rainas Jarau, dar kartą žaidžia vienas pats, dabar jau ir Gediminas Navickas, nieko negalėjo padaryti. Galbūt čia ir tas didžiulis noras gerai sužaisti prieš savo buvusią komandą. Toks gražus išpuolis, Tomas Galeckas daro tai. Ispanas tiesiog pataiko metimą per rankas. Galeckas štai tokį perdavimą atlieka Nikitai Balašovui. Retas kartas, kai jis rungtynės pradeda ne starto penkiose. Tuo galėjome įsitikinti neseniai rungtynėse priemose. Šiandien taip pat žaidžia sėkmingai jis. Čia pagalba Gediminui Navickui ir jis pataiko trečią tritaškį iš eilės. Šiose rungtynėse dabar ir perima kamuolį Gediminas Navickas ir taip pasigražina savo skaičius. Tos Navickas pabandė apiplėšti Ryaną Jarau. Šis driplinguoja su kamuoliu, iškiša štai tokį perdavimą Nikita Balašovui. Man tiesiog mėgaujasi krepšinį. Na, norėtųsi, kad dažniau būtų geriau su kamuoliu. Gražių vaizdų prisižiūrėtume į valias. Du taškai ir nesportinė pražanga. Ekipa. Po šios dvikovos, kurią rezultatu 95-73 laimi pieno žvaigždė.